good victories. We need this game to come back psychologically, because we have some few games lost, but we play good. And so still we are in spot for the playoff. Today we need some point difference, but end up, but still we go two more games to go, and we are going to prepare for these next two games. Apie šios rungtynės treneris pasakė, kad labai laukta pergalė, labai smagi. Gaila, kad neišsipildėm taškų skirtumo, kuris mums buvo reikalingas, tačiau žaidėme gerai. Vis dar esame kovoje dėl atkrintamųjų, todėl sieksime jų. Eilinės prastos rungtynės, kaip ir paskutintos N rungtynių. Ir galim pasidžiaugti tik tai vienu dalyku, kad gale kažkokią tai išsaugom tą persvarą, susilyginus su Dzūkija, kad turim pranašumą. Daugiau tos rungtynės yra tiek gynyboj, tiek išskyrus gal pirmas 6-7 minutės polime, tai labai prastas.